Sveikas, Valdai. Sveikas, gyvas. Sveiki visi, ačiū už švimimą. Aš pridusintų balsų, nes man ką tik dantuką išrovė ir aš nebūsiu labai asistuojantis tau, Valdai, šį kartą. Nekas čia darosi. Girdėjau, kad tema šiandien paruošė apie dantukus, valstybių atstatymą po karo. Žinai, dabar tokia, kaip ir vykęs faktas, patvirtino atstovų rūmai tą 60 ten su viršų milijardų. Ir, nu, kaip ir toks labai teigiamas reikalas, žinai. Ta prasme, viskas vyko labai gerai. Ukrainiečiai nesugriuva, bet jie jau jiems buvo sunku, žinai. Ir Europa suprato, kad nu, čia, žinai, ne jokai. Jeigu amerikiečiai traukiasi, tai čia ko gero liūdnas vaizdas, žinai. Tai va, bet kadangi yra gera žinia, žinai, tai man atrodo, kad reikia dabar pabandyti pakalbėti, o nuo ko priklauso valstybių ištvermė, nuo ko priklauso ir kaip jis atsigauna po karo. Nes mes, žinai, karas, dažnai dominuojanti mūsų tema, nu, ne vėl tik karo istorija, bet tai tik labai svarbus dalykas yra atsistatymas po karo ir kas yra svarbu ir kas nelabai svarbu. Tai mano tas kalbėjimas, aš žinai, visą laiką rizikuoju pasakyti, ką nors nepopuliaraus, kažko tokio nemalonaus, neskanaus, žinai, nu, bet jeigu taip yra, nu, tai kodėl tu turi kažką vinioti vatą, liktai nuo to pasaulis pasikeičia. Nepasikeičia, vis tiek yra toks, koks yra. Tai va, tai žinai, dėl tų atsistatymų, kas būna po ilgalaikių karų, žinai. Tai mes galvojam, kad čia 20 amžiaus karai patys baisiausia. Nu, nes tikrai daug milijonų žmonių, žinai, ir visa kita. Bet buvę ir baisesnių karų. Ir tų karų tokių, kur žinai, pusę žmonių nelieka. Ir ten, kur atsitinka kažkas palūžta iš esmės. Bet yra buvę, žinai, ir baisesnių karų, kurie nu, ten 48% gyventojų kažkur dingsta, žinai, arba tiesiog atsitinka dar sutampa su kažkokiam tenai, žinai, pandemijom. Ten pandemija čia gal žiauriai pasakyta, bet didelės nelaimės, kur atsitinka. Tai pasirodo baisiausias dalykas, kada palūžta dvasia. Ir yra, žinau, buvę valstybių laikas, kada jos palūžta, kada jos nebepaėgė atsistočinai. Tai vat, viena iš tokių stipriai palūžusių yra abiejų tautų respublika po 1655-67 metų. Tu žinok, nu, jeigu ten nuo 48 galima skaičiuo su kazokų karais, nes, nu, ne, žinok, neatsistato. Ir mano kolegė Kamantavičienė yra tyrus, kaip atrodo, po 10, po 20 metų tas kraštas. Jisai toks ir toks iki galo. Neatsistato, žmonių mažai. Tie žmonės gal ir kažkaip atsiranda, bet žmonių galvose tokie vėjai kažkokie. Nebėra tokio noro gintis, noro kautis, tik nebūtų karo, žinai. Užsidaro žmonės tokie, žinai, tik tai, kad išgyvent, nes, nu, toks pesimistinė kultūra net atsiranda. Tai, pavyzdžiui, Vokietijoje toks karas tikrai baisus yra 30 metų karas. Jis baisus. Ir, pavyzdžiui, aš skaičiau vokiečių atsiminimus, pirmo pasaulinio, tai jie rašo, lietuviams reiškiasi tas pasaulinis karas ir tas pats, kas mums buvo 30 metų karas. O tie sulygino tos dalykus, kada, žinai, tiesiog dingsta, nors, aišku, tas pirmas pasaulinis mūsų galvose dar netrodo toks tragiškas, bet su grevimo prasme jau gan liūdnai, ten atrodo ypatingai prie fronto linijos. Tai va, tai atsitinka tos didžiosios nelaimės, nu ir kaip paskui viskas atsistato. Nu tai, jeigu atsistato, jeigu valstybė nepraranda nepriklausomybės. Nu tai pirmiausias dalykas, kas turi atsistatyti, tai turi atsistatyti ekonomiką. Kas maitina tos žmonės? Tai jeigu tai yra agrarinės visuomenės, nu tai pirmiausia žemės ūkis. Per kiek laiko jis atsistatys? Nes sugriūna tiekimo grandinės. Realizacija, žinai, sutinka. Nėra ten priemonių kažkokių, tai nėra gyventojų, vyrų trūksta, pavyzdžiui, jeigu tai būna karas, kuris vyksta daugiau išoriai. Nes čia toks mitas, kad karo metu vyrų daugiausiai žūsta. Iš tikrųjų žūsta visų. Ir pakankamai stipriai, tiesiogiai ir netiesiogiai, vyras ten žūsta kare, nu, tai ta moteris vaikų su neužaugina. Nu, ta prasme, čia nėra taip, žinai, viskas atsieta, kad to labiau, kad jeigu kyla kokios epidemijos, nu, tai šienaujagi visus, žinai, tai niekaip. Bet, nes, nu, tokia, žinai, seka yra tų nelaimio metu, kadangi yra karas sugriauna ten, sakau, tas maitinimo grandinės visas, tada prasideda badas. Badas išsenka organizmai, pasidaro neatsparus ligom, nu, jos suklesti, žinai, jau tokia. Nu, ir tos jau šienauja. Tai pirmiausia atsistato ekonomika ta, kad kuri garantuotų žmonėm, kad užtektų maisto, tokiam, nu, patiem egzistenciniam dalykam reikalingus. Bet tas laikotarpis yra neįtikėtinai trumpas.
neįtikėtinai trumpas. Jisai gali trukti nuo kelių iki 10 metų. Per tokį trumpą laiką žmonės pajėgus atsikariauti tas prižiūrėtas žemės, ten įsisavinti krūmynus, kuriais buvo jau apžėlusios kažkokios, tai ten išskyrus jau labai didelės nelaimės, kur ten atsitinka kažkokie tai nu, radikalūs dalykai, kaip ten miestų visai ištrinimas, nu, tai aplinkiniai kaimai neturi kur realizuoti, žinai, persiskirstimas kažkoks vyksta. Bet šiaip, nu, kad ir po pirmo pasaulinio karo, manoma, kad Lietuvoje taip 14 metų lygis buvo pasiektas apie 28 metus. Nu, tai nuo visų mūsų karus, sakykime, baigėsi 20 metais, tai praeina, nu, kaip 8 metus, tai vat, nu, per tiek laiko. Ir tada atsistato, reiškia, gyventojų skaičius atsistatinėja ilgiau. Gyventojų skaičius paprastai per vieną kartą turi užaugti naują kartą. Tai gali užtrukti ir 30 metų, 20 metų, priklausomai kokie nuostoliai, žinai, tai va. Ir kodėl jie atsigauna? Dėl labai paprastos priežasties. Pagrindiniai vaikų gimdytojai yra valstiečiai. Kadangi valstiečiams vaikai yra, na, tiesiog darbo jėga, parama ir galimybės, nu, tai jie tų vaikų turi pakankamai daug, tie vaikai užauga, jie gali paimti nedirbamus žemės sklypus, nu, taip kaip Lietuvoje buvo su pridėtinė žemė, reiškia, jeigu tu paimi kažkokią nedirbamą žemę, 10 metų nemoki mokesčių. Ir jau užtenka ūkininkui turinčiam ten, sakykime, nu, taip, pavyzdžiui, 4 sūnus ir 3 dukteris, iš esmės 4 kartus padidinti dirbamo žemės plotą ir dar ten, jeigu ką, pritraukti dar ir šalies kažkokius reiškinius.